Panevėžio Raimundo Sargūno sporto gimnazijoje vyksta priėmimas į laisvas vietas gimnazijos klasėse, o taip pat į kitų mokslo metų 8 ir 1 gimnazijos klases. Panevėžio Raimundo Sargūno sporto gimnazija nebeinga sportuojantiems ir sportą mylintiems vaikams. Tai iš tiesų vyksta atranka į laisvas gimnazijos mokymosi vietas, labai laukiame sportui gabaus jaunimo. Pasak Panevėžio Raimundo Sargūno sporto gimnazijos direktorės pavaduotojos Eglės Zablockytės, priėmimas į gimnaziją vyksta trimis etapais. Pirmasis etapas vyko vasario 15 dieną per mokinių žiemos atostogas, antras planuojamas etapas yra per mokinių velykų atostogas, tai yra balandžio 14, ir paskutinį etapą planuojam padaryti birželio 10 dieną, jau mokslo metam į pabaigą. Ir tuomet jau tie vaikai, kurie, tarkim, nepapuolė per savivaldybių stojimas ir į savo gimnazijas, tuomet jie tuo trečiu etapu atvažiuoja pas mus stoti. Žinoma, atsižvelgiame į tėvų situaciją, kur gyvena, ar jie labai užimti su darbu, ar jie yra iš užsienio, nes kai kurie tikrai negali atvykti, neturi tų sąlygų, tarkim, vyksta ir šeštadienį. Tėvai nori susipažinti su mokykla, mes tai darom individualiai, nes kiekvienam yra skirtingi klausimai, kiekvienam skirtingas yra prioritetas, tai su jais individualiai susitarę mes jiems padarom atvirų durų dieną, parodom, kaip gyvenam, parodom, ką turim, parodom, ką galim padaryti. Šiais mokslo metais 2023 rugsėjo 1 planuojam atidaryti 8 klasę ir 1 gimnazijos klasę, tai yra 2009-2008 metų vaikai. Planuojama priimti apie 70 vietų, tai yra dvi minėtos klasės, tai yra iš viso 60 vaikų ir turim į laisvas vietas, tai yra į 10-3 ir į 11-10 laisvų vietų, tai gausis apie 70 mokinių 23 rugsėjo 1. Po pirmo rato mes turim prašymų 26, pirmame etape dalyvavo 15 mokinių, tai yra vasaris, iki rugsėjo 1 mes dar turim pusę metų. Daugiausia prašymų pateikė kaip ir krepšinio sporto šaka ir futbolas. Ir pateikė Panevėžio miesto tėveliai, taip pat pateikė prašymą ir iš Biržų rajono savivaldybės yra pateiktas, taip pat turim tokį vieną iš tolimesnio taško iš Alytaus rajono savivaldybės, vieną prašymą. Ir laukiam toliau tų prašymų plaukiančių iš čia, skambučių sulaukiam, skambutis netikėtas buvo taip pat ir iš Klaipėdos miesto į sporto šaką, į boksą, tai mes jų laukiam atvyksinčių ir derinam tuos laikus, kada jie galėtų atvažiuoti. Panevėžio Raimundo Sargūno sporto gimnazija yra išskirtinė. Čia dirba garsūs treneriai bei palankios mokymosi ir gyvenimo sąlygos. Daugiausiai Panevėžio Raimundo Sargūno sporto gimnazija renkasi dėl gero trenerio darbo. Sužinojus, kas vyksta pas mus pačioje gimnazijoje, kaip vyksta gyvenimas bendrabutį, mytinimas ir bendrasis ugdymas, juos dar labiau žavi. Visa tai vyksta po vienu stogu arba sporto salės yra nutolę netoliau kaip 3 km, ką kiti miestai neturi. Turim lengvosios atletikos maniežą arti, turim dzido, krepšinio salės, tas, kas vaikam net neišeis iš pastato, jie jau yra treniruoti. Tai yra tėvam saugumas, kad vaikas neišeis vienas kažkur keliu. Turim bendrabutį apgyvendinimą, kur vaikai pilnumoje yra ir maitinami, ir gyvena visą savaitę, visus metus, visus mėnesius ir visą vasarą. Bendrabutis yra po vienu stogu kaip ir mokykla. Pirmam aukšte turim valgyklą, kur vaikai pilnumoje yra maitinami 3 kartus per dieną. Taip pat yra sąlygos sudarytos, kad jie gali likti savaitgalį bendrabutį ir maitintis. O tie, kurie vaikai grįžta į savo namus, tai yra galimybė apmokėti jiems visą važinėjimą iš namų į mokyklą ir iš mokyklos į namus. Panevėžio sporto gimnazijoje mokosi bei sportinius gebėjimus lavina vaikai iš įvairių Lietuvos kampelių. Šiuo metu mokykloje šiai dienai mokosi 230 mokinių, jų geografija yra visoje Lietuvoje. Didžiausi skaičiai yra Plungės rajono savivaldybė, tai yra 9 mokiniai, Zarasų rajono savivaldybė yra Alytaus miestas, turi po 7 mokinius, Biržai turi 5 mokinius, žinoma, neskaičiuojant Panevėžio rajono savivaldybė, tai yra 26 mokiniai, kurie minėti visi gyvena bendrabutyje ir turi tokias pačias sąlygas ir iš tolimiausio miesto atvažiuojantys vaikai. Panevėžio miesto mokinių mes turim 116, jie gauna visi pilnumoj pietus, gauna sąlygas mokymuisi, treniravimui ir tik tai jie negauna gyvenimo bendrabutyje. Gimnazijos direktorė teigia, kad Panevėžio sporto gimnazija unikali vieta lavinti savo sportinius gebėjimus. Pati gimnazija yra išskirtinė tuo, kad sudaro unikalias galimybes
kitaip nei kitos mokyklos, mokytis būtent pagal specializuotą sportinio ugdymo programą. Tai iš ties puiki vieta ir unikalios sąlygos tiems vaikams, kurie turi duotybę ir išskirtinį gebėjimą sportuoti ir ugdyti aukšto sportinio meistriškumo rezultatus. Labai laukiame vaikų, mokinių, jaunimo, kuris nebejingas sportui, kuris turi didelę ištvermę, kuris pasiryžęs yra stipriai disciplinai ir dideliems krūviams, todėl kad čia ugdome išties unikalias asmenybės, sportininkus jaunuosius, mūsų Lietuvos sportinę ateitį.